Šiandieną kuria naujas tradicijas. Vyksta įvairiausi renginiai, šventės, formuojasi nauji tradiciniai bendravimų įgūdžiai bendruomenėse. Tačiau išliekamąją vertę įgyja tik išskirtiniai, laiko ir kartų kaitos patikrinti įvykiai ir reiškiniai, išlaikę gyvąją tradiciją, nuolatinį kūrybinį veiksmą. Žemaičių etnomuzikavimo ir tradicinio matų vasaros kursus Kelmėje jau galima laikyti išliekamąją vertę turinčios tradicijos pavyzdžių, nes jį gyva, perduodama iš kartos į kartą. Atspindinti Žemaitijos regiono savitumą. Etninės kultūros specialistai sako, jog Žemaičių etnomuzikavimo ir tradicinio matų vasaros kursai Kelmėje išlaiko žemaitiško tapatumo gaivinimo kryptį. Šie vasaros kursai prasidėjo 1988-aisiais kaip kankliavimo kursai, kito plėtėsi ir išliko iki šiol. Kursai buvo pradėti nuo paties tokio ryškiausio požymio, nuo kankliavimo ir palaipsniui siekiant apriepti visas etninės kultūros rytis ir šiandien viską faktiškai apriepiama. Visa materialinė kultūra, kaip sakote, puodų žiedimas, keramika, sakykime, ten pinimas, siuvinėjimas ir tokia kultūra, kuri jau yra tarpinė tarp dvasinės kultūros, turiu galvoje etninę muziką, šokiai, žaidimai, rateliai, muzikavimas. Tai man atrodo, kad tai beveik viskas ir yra aprėpiama. Ir mūsų požiūris, kad mes turime gaivinti tą, kas yra tikra, ką mes gerai žinome. Čia vis dėlto nėra mokslinė kažkokia tai laboratorija. Mokslininkam paliekama vietos hipotezės kelti savo kabinetuose, o mes žmonėms vis dėlto praktinę pusę. Suteikiame praktinių žinių, kad jie galėtų savo veikloje vadovautis mūsų suteiktomis žiniomis. 32 metus po 4 dienas, Liepa, tradiciškai sugaudus daudytėms, Kelmė gyvena smagių kursų dalyvių šurmuliu, koncertais, parodomis, susitikimais ir paskaitomis. Šitie kursai yra labai įdomus ir labai reikšmingas mūsų kultūros reiškinys. O juolab, kad mūsų tos vertybiniai sistemai yra tokia sumaištis, ir tokie pamatiniai mūsų kultūros dalykai, etninės kultūros iškelimas, tai tikrai labai reta. Ir aš matau, kodėl jie vyksta taip. Gražiai, tai su tokiu nemažėjančiu visuomenės susidomėjimu jiems. Jeigu suskaičiuotumėm žmonių, jaunimo, kurie dalyvavo šituose kursuose ir įsinešė meilę mūsų etniniai kultūrai, tai skaičius būtų labai įspūdingas. O išskirtinumą jie susiklosti todėl, mano galva, kad visų pirma tos kursus organizavo ir juose kaip lektoriuose dalyvauja labai geri specialistai. Jie patraukė. Jos pradėjo profesorius Romualdas Apanavičius. Jis pasikvietė dėstyt labai rimtus specialistus. Na, sakykime, kaip Vida Palubinskienė, Daiva Čičelienė. Tai yra geriausi Respublikoje specialistai, kurie daug labai gali pasakyti ir pamokyti, ir metodiką žino. O antroji, turbūt, kursus ypatybė yra ta, kad tie kursai yra organizuojami labai kūrybiškai. Ir atsižvelgiama į tai, kas jaunimui šiandien gali būti įdomu. Taip atsirado amatų mokymas. Nuo kanklių skobimo dabar įvairūs amatai, įvairios tautodailės rūšis ir jaunimas išbando savo sugebėjimus. Ką gali padaryti, ką gali išmokti šituose kursuose įvairiuose srityse. Ir tas kūrybiškumas, tos įvairovė, galimybė pasirinkti. Tai labai daro jos patrauklius. Etninės kultūros specialistai sako, Lietuvoje nėra kito tokio ryškaus vasaros kursų pavyzdžio, kaip Kelmės žemaičių etnomuzikavimo ir tradicinio matų vasaros kursai. Pradėję gyvuoti 1988-aisiais, vasaros kursai sutraukdavo per 1000 norinčių juose mokytis. Kursų istorija liūdija, jog pradžioje buvo organizuojamos dvi stovyklos.
folkloro kursų ir Romuvos. Liepos 19-29 dienomis vyksta Kelmės jaunimo folkloro centro organizuota vasaros folkloro mokykla. Jis susideda iš tarsi dviejų dalių – folkloro kursų ir Romuvos stovyklos. Folkloro centro organizuojamose stovyklose dalyvauja labai daug žmonių. Tai šiemet jie labai norėjo atvažiuoti virš 1000 žmonių, tačiau folkloro centras sugebėjo priimti kažkur apie 900. Jie atvyko folkloro ansamblis iš Norvegijos. Mes čia atvažiavom iš tikrųjų pažinti kažkiek giliau. Čia mes, kaip sakant, nesiruošim pažinti viską, bet kažkiek giliau pažinti tą mūsų etninę kultūrą ir jos principus, jos įsisavinimo. Mes čia dirbam daugą. Nuo dainos, šokio, iki instrumentų, kaukių, ten puošybos elementų. National instrument. They have got the Latvian. They have. If you are in picnic or what, you can simply do these instruments from. Iškilmingi instrumentai senovėje kaimuose, tai išgrodavos. O iš kur jūs atvykot? Iš Vilniaus. Taip. Ir sakykit, daugelis šiuolaikinio jaunimo nesidomi prie folkloro, labiau domasi tokių roku, diskotekomis. Sakykit, kuo folkloras jūs traukė, kodėl jūs čia tai stovykloje? Senosios tradicijos ir senosios dainos harmonizuoja visą žmogaus asmenybę ir žmogus pasijūti tvirtesniu. Vatkelmės centro organizuojami šitie renginiai, taip jie buvo iš esmės tąsa Vilniaus kankliavimo kursų ir Rokiškio vasaros stovyklų seminarų. Jūs jau ketvirtą čia dieną, kai man sakė, tai ko jūs čia gerai išmokat tai stovykloje, ką čia mokat jaunimą? Suprantat, galima pasakyti tai, kad mes stengiamės pragyventi tą laikotarpį pilną kraują. Galbūt tai ir esmė. Pilną kraują ir tautos pagrindą. Man to reikia. Tai jeigu ateina žmonės, kuriam irgi reikia, tai vadinasi reikia. Lankėsi bostoniškis profesorius Buivydas, kuris pasakė, kad jaunimo folkloro centro kursai ateityje turėtų išaugti į folkloro institutą. Na kągi, labai įdomu. Tikėkime, kad taip ir bus. Tomas Petraitis, specialiai pusvalandžiai po pamokų. Kursuose nuo pat pradžių buvo ir yra skaitomos mokslinės paskaitos, o pratybos grindžiamos mokslo studijomis, dainynais, žinynais, ekspedicijų medžiaga.
Dauguma kursų mokytojų aktyvus mokslininkai praktikai. Todėl kursuose atsirado ir su liaudišku pamaldumu siejamas apeiginio gėdojimo mokymas, kuriam ilgus metus vadovavo šviesios atminties mokslininkas, praktikas, profesorius, habilituotas mokslų daktaras Alfonsas Motuzas. Kantičkinis gėdojimas yra ilgalaikė lietuvių tautos tradicija, o šviesios atminties profesorius Alfonsas Motuzas visą savo gyvenimą skyrė liaudės pamaldumo ir tradicinių giesmių tyrinėjimams, sudarė lietuvių liaudės instrumentinės muzikos ir giesmių rinkinius. Išleido daugiau nei 10 knygų, kuriuose išsamei pristatė skirtingų Lietuvos vietovių liaudės pamaldumo tradicijas. Peržvelgus Lietuvos švietimo programas aukštųjų mokyklų, mes nerandame niekur šiandien, aš nekalbu apie vakar už vakar, bet šiandien neberandame etninio paveldo įsaugojimo studijų, kaupimo ir perdavimo pristatymo. Nėra nei Klaipėdos universitete, Klaipėdos universitetas gal mažąją Lietuvą daugiau, Šiaulių universitete nėra, Vilniaus universitete. Muzikos ir teatro akademijoje yra, nes šiandien dirba dėstytojai, kurie dėsto Kelmėje, kurie dirba šitą instituciją. Vytauto didžiojo universitete buvo daug metų gyvavo etnologijos katedra. Šiandien ji yra merdėjimo situacija. Taigi Kelmė belieka, galiu drąsiai teikti, vienintelė Lietuvoje vieta, vienintelis švietimo ir jos skleidimo objektas ir reiškinys, tai Kelmės žemaičių etninio muzikavimo kursai. Ir kas labai svarbu atkreipti dėmesį, kad per šitos 30 metų buvo ne tik mokoma, buvo ne tik renkama medžiaga, bet buvo išleistos publikacijos, buvo išleistos knygos, išleisti kino filmai, video medžiaga, kuri šiandien yra universitetuose kaip mokymo priemonė, išleisti kompaktiniai diskai, kompaktinės plokštelės. Žalpių ansamblis išleido kompaktinę plokštelę, kuri šiandien neturi lygių Lietuvoje. Šitų kursų medžiaga pristatyta Skamba skamba kankliai festivalyje. Ir tarptautiniuose konferencijose dalyvauta Lenkijoje, Latvijoje, kur pristatyta šio reiškinio kultūra ir jo reikšmė šiandieniniai situacijai ir atinačiom kartom. Man Dievas davė garbė, suteikta man buvo taip pat išleisti knygą, tai Kelmės krašto katalikiška etinė kultūra. Kelmės kursų dalyviai taip pat dalyvavo Marijos radijo ir Vatikano radijo, Lietuvos studijose, Lietuvos radijo ir televizijos laidose. Taigi šis fenomenas, galiu drąsiai sakyti, šiandien fenomenas, esantis Kelmėje ir gyvuojantis Kelmėje, manau, turi gyvuoti. Ir jo laukia ne tik 30 metų, bet beribės, laikmetis, nes tai yra mūsų tautos palikimas, dabartis ir ateitis. Studijos, mokslas ir perdavimas ateinančioms kartoms.
1991 metais pradėjau dirbti jau 3 metus gyvuojančiame Kelmės jaunimo folkloro centre. Jaunimo folkloro centras buvo įkurtas dėl didelio susidomėjimo Ramuvos ir Kankliavimo stovyklų, dėl didelio žmonių srauto, ypač jaunų žmonių susidomėjimo etninė kultūra. Tuomet suorganizavome 4 žemaičių etnomuzikavimo ir tradicinių amatų vasaros kursus. Per 30 metų įvairaus etninės kultūros puoselėjimo vasaros kursų pasiruošimui skiriame didelį dėmesį. Didžiausias darbo įvertinimas yra, kai pasibaigus 4 dienų stovyklai, žmonės patyrė džiaugsmą, prasmingą bendravimą, nuliūsta, kad kursai baigėsi, o išsiskirdami sako, kaip lauksime kitos vasaros, iki susitikimo kitą vasarą. Kursai patrauklus dėl to, kad žmonės gali laisvai pasirinkti etnomuzikavimo ar amatų mokymus, neįspraudžiant į rėmus, neapibrėžiant laiko ar mokymų skaičiaus. Kursų dalyviai pajaučia malonų aktyvaus pažinimo poilsio įspūdį. Per daugelį metų buvo pabandyta kursus organizuoti ir žiemą, pavadinant žiemos sesiją, ar riboti ir parskirstyti laiką kiekvienam lankytojui atskirai. Tai nepasitvirtino. Laisvė dalyvauti visose veiklose vasarą labiausiai suteikė dalyviams aktyvaus, vertingo poilsio ir prasmingo bendravimo pojūtį. Džiaugiamės, kad nuolat atsinaujinantys, žmonėms suteikiantys prasmingą laisvalaikį, žemaičių etnomuzikavimo ir tradicinių amatų vasaros kursai sėkmingai tebegyvuoja. 4 kursų dienas jų dalyviai ne tik gilinasi į amato ar muzikavimo subtilumus, bet lanko parodas, koncertus, dalyvauja linksmose vakaronėse. Thank you.
vasaros kursai Kelmėje jau patapė seniai legenda. 33 metai atrodo vieną akimirką, bet tai yra daug metų, daug įvykių, daug žmonių. Žemaičių etnomuzikavimo kursai yra ne tik Kelmės krašto, ne tik tai Žemaitijos regiono, bet pamėgtas reiškinys visoj Lietuvoje ir užsienyje. Išties per šitiek metų turėjom ne vieną svečią iš viso pasaulio, Amerikos lietuviai, Lenkijos lietuviai. Ir per šitiek metų mes pastebėme patį įdomiausią reiškinį, tai yra besikeičiančios kartas. Keičiasi kartos dėstytojų, mokytojų kolektyve, keičiasi lankytojai. Tie, kurie dar kažkada tai buvo mokinukai, jau dabar atvažiuoja docentais, profesoriais. Tie, kurie kažkada tai buvo mūsų dalyviai, atsiveža savo vaikus, o jau žiūrėkit ir alnukus. Ir tas nesikeičiantis tempas ir žmonių kiekis tiesiog džiugina akį ir širdį. 4 dienas žinias gilinę įvairiuose etnomuzikavimo ir tradicinio matų mokymuose, kursų pabaigai visi susibėga į būrį ir kartu džiaugiasi tuo, ko išmoko. Rodo tai, ką pavyko pasidaryti. Ir taip kasmet. Šiuose kursuose svarbiausi žmonės, kurie gilinasi į etninės kultūros tradicijų esmę ne fragmentiškai, o nuosekliai. Galime drąsiai teikti, jog Kelmės žemaičių etnomuzikavimo ir tradicinio matų vasaros kursų tradicijos saugiose, jas perimančių ir perduodančių rankose. O tai kursų organizatorių ir mokytojų nuoširdaus darbo rezultatas. Iš tikrųjų, 30 metų jau galima sakyti istoriją. Mūsų kultūros atgaivinimo turbūt istorija tai yra. Na, iš tikrųjų labai reikšmingas tas reiškinys. Tai yra lietuviškos tapatybės dalykas. Ir labai mums gražus pavyzdys, kaip reikėtų gal ir kitose regionuose kažką panašaus daryti. Na, aš žinau, kad į Kelmės kursus susirenka žmonės iš visos Lietuvos. Taip. Gal jeigu tokių kursų panašių būtų daugiau, mes gal labiau mylėtumėm savo gimtinę. Pajutimas, kas yra tradicija, kaip mūsų kraštas tęsia savo istoriją, kuo jis svarbi yra mūsų kraštui. Labai daugelį aspektų galima pasižiūrėti ir nenuostabu, kad tie kursai turi tokį pasisekimą, kad jį susirenka šimtai žmonių. Ir kas itin džiugina, kad čia matau daug jaunimo. Nes mano tezė yra tokia, kad iš tik tai tokio suvokto tautiškumo išauga tikras pilietiškumas. Šituose kursuose tai atsiskleidžia žmonių kūrybiškumas, kurį mes gal turime, kiekvienas lietuvis, manau, turi pasąmonėje tą kūrybiškumą, bet reikia sąlygas jiems sudaryti ir parodyti jaunam žmogui, kad ir tu gali, pabandyk, išeis tau. Ir ne vienas, man atrodo, iš šitų kursų yra ir tautodailininkų tapęs, ir savo būtį papuošę savo darbeliais. Na, kūrybiškumas tai yra Lietuvos ateitis. Lietuva iš to tik tai galės ateity gyventi. Ir jeigu tas kūrybiškumas, kad ir tuose paprastuose darbeliuose iš pradžio, jis paskui skleisis visur.